O dabar girdit kažką tai? Dabar girdim, o jūs mus girdit? Bet tai aš keista, aš tada tad... Vienas. Čia nes viskas eina, viskas gerai. Viskas gerai dabar? Ne, bet čia technika rodo, kad viskas gerai. Labą dieną, kas kitam... Ne, grįžta. Aš tave per telefoną girdžiu, bet iš salės aš negirdžiu. Sakė, mes tave girdim, viskas gerai, mes tave girdim. Ai, mane girdit? Jo, mes tave girdim. Bet aš jūsų tai negirdžiu. Klausyk, turėtų būti daug. Tai girdis. Nu tai kas per nesąmonė. Vienas, du. Aš bijau kažkas. Viskas ok, turiu būti. Jam reikia dabar pasakyti, kad šitą, kad jis išjungtas vėl. Pon Salvė, jūs girdit mus dabar iš salės? Jūs dabar mikrofonas jūsų užmutintas. Atmutinkit mikrofoną. Atmutinau. Ir dabar girdit mus, mes girdim jūs, viskas tvarkoj. Labai gerai, ačiū jums labai. Truputį papasakot, ko bus mokoma per tą.
Sveiki visi, kiek vėluodami pradedame konferenciją. Iš tikrųjų, labai daug kreipiasi tėvų prieš rugsėjo pirmąją tiek į mane, tiek į kitus kolegas Seimo narius. Ir visų pagrindinis noras buvo gauti aiškius atsakymus ir imtis realių teisinių veiksmų, apsaugant vaikus nuo genderinės ideologijos ir seksualizacijos per gyvenimo įgūdžių pamokas. Yra įdomu pastebint pačią programą, kad joje neliko žodžių tokių svarbių mums visiems, kaip mama, tėtis, berniukas, mergaitė, šeima. Tai iš tiesų kyla klausimas, ko tada turėtų būti mokomi kaip esminių vertybių šiose pamokose mūsų vaikai. Ar žmogus nėra šiek tiek daugiau negu gyvūnas? Manau, kad mes visi sutinkame, kad žmonės turėtų mokomi būti apie draugystę, apie emocinius ryšius, apie tikrąją meilę, tam, kad vaikai iš tikrųjų ateitų pasiruošę į gyvenimą. Bet visų šitų dalykų daugelio tėvų įsitikinimų turėtų būti mokoma šeimose. Taigi, kur link visos tokios programos veda, ypatingai išanalizavus joms parengtas rekomendacijas, pamatė su tikru šiurpu ir pasibaisėjimu visi žmonės, kurie nepatingėjo ir atidžiai paskaitė, kas yra rekomenduojama. Ko yra rekomenduojama mokyti mūsų vaikus nuo pirmos iki dešimtos klasės. Taigi, kartu su teisininkais ėmėmės ieškoti aiškių rimtų sprendimų, kurie padėtų žmonėms ne tik tai čia ir dabar, bet ir ilgalaikėje perspektyvoje. Kol kas einamieji tie sprendimai dabartiniu momentu, tai buvo parengti raštai, kuriuos galima įrašyti tik tai jūsų vardą ir pavardę vaiko ir taip pat tėveliam pasirašyti, teikti mokyklai ir tokiu būdu jūsų vaikai bus atleisti nuo tų gyvenimo įgūdžio pamokų, kuriuose bus mokoma apie seksualizaciją ir kitus netinkamus tokio amžiaus vaikams dalykus. Taigi, jeigu reikėtų tokio rašto, tai jūs galite tiek kreiptis į mane, kaip Seimo narį elektroniniu paštu mindaugas.puidokas@lrs.lt, tiek gauti tą raštą mano Telegram kanale. Na, bet dabar pradžioje, kadangi tie teisiniai dalykai yra svarbus būtent ir ilgalaikę prasme, nes šis raštas yra tik tai trumpalaikis sprendimas, norėčiau suteikti žodį teisininkui, Alviui Mozeriui, kuris ir papasakos mums, ar šitie švietimo, mokslo ir sporto ministerijos sprendimai yra teisėti ir kaip su jais reikėtų kovoti teisinėmis priemonėmis. Prašau. Ačiū, Mindaugai. Sveiki visi susirinkusieji, žiūrovai, dalyviai. Tai pradėti norėčiau nuo pagrindinio mūsų šalies įstatymo, nuo Lietuvos Respublikos konstitucijos, kurios 41 straipsnio pirmoje dalyje yra pasakyta, jog asmenims iki 16 metų mokslas yra privalomas. Ir iš karto noriu pabrėžti žodį mokslas. To paties straipsnio antroje dalyje yra įtvirtinta, kad mokymas valstybinėse ir savivaldybių bendrojo lavinimo mokyklose yra nemokamas. Taigi 41 straipsnio pirma ir antra dalis kalba apie mokslą, apie mokymą. Analogiška nuostata, kaip ir Konstitucijos 41 straipsnio pirmoje dalyje, yra įtvirtinta ir Lietuvos Respublikos vaiko teisių apsaugos pagrindų įstatyme, jeigu neklysto 8 straipsnėje, kuriame yra pasakyta taip pat, kad vaikui iki 16 metų mokslas yra privalomas, o tėvai ir kiti vaiko atstovai pagal įstatymą privalo sudaryti vaikui galimybes mokytis. Tačiau, kai atsiverčiame švietimo įstatymą, ta konstitucinė nuostata, jog vaikui iki 16 metų ar asmenims iki 16 metų mokslas yra privalomas, ta konstitucinė nuostata jau yra transformuojama į privalomąjį švietimą. Ir švietimo įstatyme privalomasis švietimas yra suprantamas kaip
privalomas ir valstybės garantuojamas ugdymas pagal pradinio, priešmokyklinio, pradinio, pagrindinio ir vidurinio ugdymo programas, kurias tvirtina švietimo mokslo ir sporto ministras. Taigi pradėjome nuo to, kad yra privalomas mokslas ir atėjome į švietimo įstatymą, kuriame randame nurodyta tai, kad privalomas yra ugdymas, kuris yra vykdomas, ne mokslas, o ugdymas. Aš netrukus paaiškinsiu, kodėl aš akcentuoju šitos dalykus. Ugdymas pagal priešmokyklinio, pradinio, pagrindinio ir vidurinio ugdymo programas. Akcentuoju tuos dalykus dėl to, kad Konstitucinis teismas dar 2000 metais viename iš savo priimtų nutarimų išaiškino, jog mokymas yra tik tai sudedamoji ugdymo proceso dalis. Taigi, kai mes kalbame apie mokslą, mes negalime jo sutapatinti su ugdymu, kadangi ugdymas yra kur kas platesnė sąvoka. O, kaip minėjau, Konstitucija nustato, jog vaikui iki 16 metų yra privalomas vis tik tai ne ugdymas, o mokslas. Ir štai būtent dėl to šitoje vietoje man, bent jau man, kyla labai rimtų abejonių dėl švietimo mokslo ir sporto ministrės įsakymais patvirtintų tam tikrų bendrųjų ugdymo programų, konkrečiai dėl gyvenimo įgūdžių bendrosios programos, kurią skaitant, na, reikia sutikti, kad tie dalykai, kurie būtų dėstomi toje programoje, aš jokių būdų nenoriu pasakyti, kad jie yra nereikalingi vaikui. Bet vis tik tai, kai mes žiūrime į esmę tos programos, mes matome, kad kalbama tenai yra apie vaiko auklėjimą, apie vaiko ugdymą plačiaja to žodžio prasme. O mokslui, kaip tokiam, kuris yra privalomas pagal Konstituciją, ten, na, yra labai ir labai mažai vietos palikti. Jeigu mes, ai, tiesa, dar pamiršau paminėti, kad vaikas, vaiko įstatyminiai atstovai su mokykla taip pat pasirašo ne ugdymo sutartį, o mokymo sutartį. Ir būtent mokymo sutartis kaip teisinis instrumentas yra įtvirtinta švietimo įstatyme. Taigi dar vienas argumentas yra už tai, kad privalomas yra pagal Konstituciją vaiko teisių apsaugos pagrindų įstatymą būtent mokslas, o ne ugdymas. Jeigu mes sistemiškai nagrinėjame švietimo įstatymą, mes matysime, kad tie dalykai, kurie šiandien dieną yra įtraukti į gyvenimo įgūdžių bendrąją programą, iš esmės jie yra priskirtini švietimo pagalbai. Yra toksai instrumentas, institutas švietimo pagalba, kuri yra sudedamoji švietimo sistemos dalis. Švietimo pagalba apima tokius dalykus kaip konsultacinė pagalba, psichologinė pagalba, specialiai pedagoginę pagalbą, kurios paskirtis beje ir yra suteikti emocinius ir socialinius įgūdžius vaikui. Švietimo pagalba taip pat apima sveikatos priežiūrą mokykloje, taip pat profesinį orientavimą, kuris yra skirtas padėti vaikui pasirinkti profesiją, pasirinkti savo gyvenimo kelią. Ir kai mes skaitome gyvenimo įgūdžių bendrąją programą, mes iš esmės, pasikartosiu, randame tuos pačius dalykus, kurie vaikui turėtų būti garantuojami per atitinkamas švietimo pagalbos priemonės, kurios yra reglamentuotos atskirais ministro įsakymais ir kurių vykdymas, pasirinkimas yra, jis negali būti prievarta. Švietimo įstatymą sistemiškai aiškinant, mes taip pat matysime, kad kalbama yra jame apie neformaliojo švietimo programas. Aš leisiu savo pacituoti, kaip yra neformalus švietimas suprantama švietimo įstatyme. Neformalus švietimas tai yra švietimas pagal įvairias švietimo poreikių tenkinimo, kvalifikacijos tobulinimo, papildomos kompetencijos įgyjimo programas. Taigi, kai mes skaitome gyvenimo įgūdžių programą, akivaizdu, kad mes matome, jog eina kalba apie neformalų švietimą. Ir tokį neformalų švietimą, na, jį paversti, padaryti privalomoju formaliuoju švietimu, yra mažų mažiausiai neteisinga, o kalbant tiesiai, tai yra neteisėta.
Atkreipti taip pat atskirai noriu dėmesį į švietimo įstatymo 43 straipsnio 11 dalį, kurioje yra nustatyta, ką privalo atlikti mokykla. Kokios yra mokyklos prievolės? Viena iš mokyklos prievolių yra užtikrinti kokybišką švietimo programų įgyvendinimą. Ir visiškai atskira savarankiška mokyklos prievolė yra sudaryti sąlygas mokiniui, sudaryti galimybės mokiniams, dalyvauti švietimo ministro nustatytus kokybės kriterijus atitinkančiose socialinės ir emocinės kompetencijos ugdymo smurto, patyčių, psichiką veikiančių medžiagų vartojimo ar kitose prevencinėse programose. Taigi labai aiškiai matome, kad įstatymų leidėjas atskyrė švietimo programų įgyvendinimą ir visų kitų programų, kurios atitinka švietimo ministro nustatytus kokybės kriterijus ir kurios yra skirtos mokinio socialinėms ir emocinėms bei kitokioms kompetencijoms ugdyti, jos yra atskirtos, reiškia, jos yra nesutapatintos. Ir mokyklai tenkanti prievolė sudaryti vaikui galimybės tokiose programose dalyvauti, tuo pačiu reiškia, kad vaikas, pasitarę su savo tėvais, jis turi teisę, turėtų turėti teisę pat savarankiškai nuspręsti, ar jam tokiose programose dalyvauti ar nedalyvauti. Tačiau vėlgi grįžtame prie to, kad tai mano giliu įsitikinimu, esu pasiruošęs atsakyti į klausimus ir diskutuoti su kiekvienu, kuris turės kitokią nuomonę, bet mano giliu įsitikinimu, ta programa nepagrįsta ir neteisėta yra įtraukta prie formaliojo švietimo programų. Galime dar kelti klausimą apskritai dėl švietimo įstatymo nuostatos suteikiančios teisę švietimo ir mokslo ministrui savo nuožiūra tvirtinti pradinio, pagrindinio ir vidurinio ugdymo programas. Ir pagrįstų abejonių dėl šitos įstatymo nuostatos konstitucingumo kyla dėl to, kad pačiame švietimo įstatyme nėra aiškių kriterijų, kurie apspręstų, kokios tos programos turėtų būti privalomos, o kokios vis tik tai negalėtų būti privalomomis. Ir tas abejonės sustiprina netaip seniai šių metų balandžio 26 dieną priimtas Konstitucinio teismo nutarimas, kuriame Konstitucinis teismas pasisakė dėl švietimo įstatymo 43 straipsnio 7 dalies nuostatos netitikimo Konstitucijai toje šios teisės normos apimtyje, kuri nustato, kad bendrojo lavinimo mokyklų turinčių teisę vykdyti švietimo programas kriterijus nustato vyriausybė. Konstitucinis teismas pažymėjo, kad kriterijų, kurie taikytini yra bendrojo lavinimo mokykloms turinčiams teisę vykdyti bendrojo ugdymo programas, nustatymas turėtų būti įtvirtintas įstatymu. Priešingu atveju yra pažeidžiamas konstitucinis teisinės valstybės principas, nes asmens teisės ir laisvės yra nustatomos ne įstatymo kaip teisės akto pagrindu, o žemesnio lygmens, tai yra vyriausybės nutarimo pagrindų. Tai, kaip minėjau, labai rimtai yra svarstytinas klausimas dar ir dėl švietimo įstatymo nuostatos, nustatančios ministrui teisę, tokią visišką diskreciją nuspręsti, kas patenka į pradinio, pagrindinio ir vidurinio ugdymo programas, kurios pagal švietimo įstatymą tampa privalomomis. Tai matyt būtų tokie pastebėjimai, kalbant apie šią gyvenimo įgūdžių programą. Aš tikrai nenoriu pasakyti, kad tokia programa arba tokie dalykai, nemaža dalis tų dalykų, kurie toje programoje yra dėstomi, jie vaikui tikrai yra reikalingi. Tačiau toje programoje kalbama ne apie mokslą, ne apie mokymą, o apie vaiko ugdymą. Ir kaip minėjo Konstitucinis teismas, ugdymas yra kur kas platesnė sąvoka negu kad mokymas. Ugdymas tai yra ir vaiko auklėjimas. Taigi aš manau, kad vaiko auklėjimo klausimai, kaip ir Mindaugas
pradžioje minėjo, atidarydama šią spaudos konferenciją, jie turėtų būti palikti šeimai, tėvų nuožiūrai, juo labiau, kad Konstitucijos 26 straipsnis labai aiškiai sako, jog tėvai nevaržomai turi teisę, konstitucinę teisę nevaržomai rūpintis savo vaikų ne tik religiniu, bet ir doroviniu auklėjimu, o dorovė yra taip pat labai plati sąvoka. Ir jeigu mes matome gyvenimo įgūdžių programoje dėstomus dalykus apie vertybių formavimą, tam tikrų vertybinių nuostatų formavimą, tai be abejo, tai yra doroviniai tame tarpe ir doroviniai klausimai. Tai jeigu mes nustatome reikalavimą ir nustatome šitą programą kaip privalomą, akivaizdu, mano įstikinimo akivaizdu, kad tėvų teisė nevaržomai rūpintis savo vaikų doroviniu auklėjimu pagal įsitikinimus yra pažeidžiama, nes ji jau yra suvaržyta tuo, kad tuos dorovinius klausimus vaikui dėstys, reiškia, pagal valstybės nustatytą programą švietimo teikėjas. Tai turbūt tiek pradžioje, jeigu kas dar turėtumėte klausimų, ar dabar ar vėliau, esu pasiruošęs juos atsakyti. Tai dėkoju Alviui ir iš tikrųjų norėčiau dabar paprašyti įjungti video švietimo mokslo ir sporto ministerijos organizuotos viešosios konsultacijos tėvams apie gyvenimo įgūdžių programą. Video kalba ekspertė profesorė Natalija Istomina, viena iš gyvenimo įgūdžių programos sudarytojų. Ir manau, vien pas video yra labai akivaizdus pavyzdys, kaip švietimo mokslo ir sporto ministerija nesėkmingai mėgino gesinti pasidariusi chaosą dėl gyvenimo įgūdžių pamokų ir tos faktus, kad bendrai mokytojų apmokymas prasidės tik tai spalio mėnesį ir tam parengtų mokytojų šiai dienai Lietuvoje nėra. Truputį truputį papasakot, ko bus mokoma per tą lytiškumo ugdymo dalį. Na, aišku, reikia atsakyti apie lytį ir aš pasakysiu galbūt labiau iš mokslinės pozicijos. Vis dėlto vaikai, kai gimsta, jie turi dvi lytis, vyrų ir moterų. Kokia bus socialinė lytis, ar vėliau žmogus norės atskleisti kokios jis lytis, tai yra jo asmeninis pasirinkimas. Tai vaikai nemokomi lyčių atpažinimo kito asmens. Jie turėtų sugebėti identifikuoti save ir galiu pasakyti mokslę. Ir dabar, jeigu vat, ką tik mes su studentais ieškojam mokslinių straipsnių, yra galimybė pasirinkti tik dvi lytis. Tai yra male and female, tai reiškia priskirimas prie tam tikros lyties, kalbant apie mokslą. Nes analizuojama iš tos pozicijos, vyrų ar moterų buvo daugiau ir mažiau tam tikram tyrime. Tačiau, kalbant apie dabartinę vėl mokslinę informaciją, dažniausiai siūlomi 3 arba 4 variantai mokslė, vėl aš pakartosiu, čia ne apie vaikus dabar kalbu, ir tai yra vyras, moteris, nenoriu atsakyti arba pagidauju neatskleisti. Ir tai tiesiog arba galima nurodyti kitą, bet kitą nėra dažniausiai ką įrašyti. Tai 3 ar 4 variantai to ir to pakanka. Tai šiuo atveju mes nekalbam apie kažkokius dalykus,
Toj programoje nėra apie, sakykime, lyčių ypatingus skirtumus, ten nėra apie tai, kad ir mes laikom tai iš tikrųjų, bent jau ir moksliniai bendruomeniai, jeigu atsiranda tokių seksistiškų pasakymų, kad ten, sakykime, moteris renkasi mėlyną tušinuką, o vyrai žalę, nes kiekvienas yra laisvas pasirinkti žalę arba mėlyną tušinuką. Na, aš bandau tokią alegoriją pasakyti. Taip, tai iš tikrųjų aš manau, kad tiek, kiek pavyko video parodyti, tikrai yra iškalbingas video ir mes matom situaciją, kad šiai dienai mūsų vaikai net nebus mokomi, kas yra vyras, kas yra moteris, kokie jų skirtumai. Ir jeigu žiūrint apie pirmokus, pirmas, antras klases, tai matom, kad bus apibūdinama, kas yra lyčių lygybė, kaip skirtumai praturtina klasės ir mokyklos bendruomenę. Antrokai jau diskutuos apie lyčių lygybę ir lyčių vaidmenis. Vėliau septintoje klasėje iš viso darosi dar įdomiau, nes jau atvirai programoje yra įvardėma, kad bus analizuojama, kaip formuojasi netolerantiškas elgesys ir kokie gebėjimai gali padėti atpažinti netolerancijos užuomazgas. Taip pat, reiškia, teisė rinktis religiją, kultūrinį tapatumą ir lytinį tapatumą. Vadinasi, lytis priklausys jau nebe nuo prigimties, ne nuo to, kad gimstame moterimi arba vyru, berniuku arba mergaitė, bet jaunuoliai bus mokami, kad jie gali pasirinkti savo lytinę tapatybę. Tai vadinasi, tos tiek Stambulo konvencijos, tiek kitų tarptautinių dokumentų nuostatos, kurios šį dieną Lietuvoje nėra ratifikuotos ir nėra patvirtintos, mūsų moksleiviams yra įbrukamos per kitas duris. Taigi aš norėčiau paprašyti dabar pasisakyti mano kolegos Aido Gedvilo, kuris neseniai buvo susitikime mūsų mišrioje grupėje su švietimo ministru Gintautu Jakštu ir galbūt taip pat trumpai pakomentuoti valdančiųjų reakciją į tėvų nepasitenkinimą gyvenimo įgūdžių programos pamokomis vaikams. Ačiū labai, Mindaugai. Sveiki visi, stebintis anapus ekrano ir čia susirinkę. Iš tikrųjų, didelė garbė dalyvauti šioje spaudos konferencijoje ir dar tokia aktuali tema. Na, o reaguojant į ką tik matytą siužetą, kur kalbėjo profesorė Natalija Tomina, tai iš tikrųjų labai kelia daug pamąstymų, kad aš manau, kad na, pritarti tokiems pasisakymams turbūt gali žmogus tik tais neturintis kritinio mąstymo arba kažkaip tai na, tiesiogiai būti esamas suinteresuotų, kad tokia programa būtų vis tik tais dėstoma mūsų mokiniams. Šokiruoja faktas, žinoma, tai, kad ekspertė net neslėpia, kad lytis yra ne tik prigimtinė, bet ir pasirenkama. Taip pat jūs girdėjote, kad vaikai bus mokami lyčių atpažinimo kito asmens, jie turėtų sugebėti identifikuoti save. Toje programoje nėra apie kažkokius lyčių ypatingus skirtumus, pasak profesorės. Tai vėlgi pamąstymas, linkotai yra vedama. Na ir paprastai tariant, visą tai reikalauja vertimo į paprastą žmogiškąją kalbą, o kai tai padarai, tai lieka tik stebėtis, iš kur ir iš kokius pinigus tokia na, apgailėtina retorika nuskamba. Tai kaip tik esu apšilęs po susitikimo su švietimo ministru, kaip minėjo gerbiamas Mindaugas, tai turėjau gerą progą dar kartą pasikartodamas užduoti klausimą, kaip neformalus ugdymas tapo privalomu ir ministra dar kartą perklausiu, ar vis tik tai jis ruošiasi stabdyti šią programą, ar koreguoti atsižvelgiant į tą tokį na, didelį tėvų nepasitenkinimą, visuomenės reakciją. Na, bet dėja, žinoma, neišgirdau to, ko tikėjausi, galvojau, kad na, laikas vis tiek savotiškai gydo žaizdas ir priverčia klaidas taisyti. Tačiau
Viso tai ministras kol kas nesupranta. Buvo taip pat pasinaudojau progą, kviečiau sudalyvauti šioje spaudos konferencijoje, bet neva tai susitikimas 10 valandą jį apribojo nuo tokios galimybės. Na, turbūt, kalbant apie mūsų pirmų asmenų reakcijas į visą šitos programos atsiradimą, jos naudingumą ir taip toliau, tai čia turbūt galbūt paprašyčiau permesti kelias skaidres ir pakalbėti apie tai, kaip visa tai buvo atspindėta žiniasklaidos priemonėse ir kaip sakiau, reagavo mūsų šalies pirmieji asmenys. Nėra, tai na kągi, čia nesunkiai jūs ir patys galite internete visą tai susirasti, bet kas atkreipia dėmesį, tai pirmoji eilėje, sakykime, vat, vienas iš portalų, Alfa LT, berods reagavo į Igno Vėgėlės pasirodymą vienoje iš laidų, tai pas Edmundą Jakilaitį ir čia atsiradusi tokia antraštė, kuri aiškiai iliustruoja ir veda link to, kad neva tai, sakykime, visa ta atskleista tiesa yra kažkokia tai išsigalvota ir kitokių, sakykime, tikslų siekianti. Igno Vėgėlės pareiškimą apie oralinę kontracepciją sukėlė skandalą, neprofesionalus elgesys, populizmo apraiška ar sąmoninga manipuliacija. Na, kaip matome, iš pavadinimo jau klijuojama visa puokštė etikečių. Na, nepralenkiama buvo Lietuvos nacionalinio transliuotojo publikacija. Ji ateis mūsų vaikų. Kaip šeimų sąjūdis sukėlė paniką dėl naujos pamokos mokyklose ir ko joje iš tiesų bus mokoma. Bet čia, aišku, turinyje mes galime taip pat labai rasti daug įdomių dalykų visose tuose publikacijose, bet čia atkreipsiu dėmesį į patį verdiktą, raudonai pažymėtą, kuris iš tikrųjų labai patraukė dėmesį ir dažnai dėl laiko stokos mes nebandydami, kaip sakyti, įsiskaityti į visą turinį, atkreipėme dėmesį į tokį kaip verdiktą, kurį pacituosiu. Švietimo mokslo sporto ministerijos teigimu, nauja gyvenimo įgūdžių programa nėra susijusi su kūdikiu ir iki mokyklinio amžiaus vaikų mokymo apie lytinius santykius, joje nėra minima mažamečių masturbacija, kontraceptinių priemonių gamyba. Tai kaip ir tiesa, bet mum formuoja tokį naratyvą, kad ta programa neva tai nieko nepavojinga visuomeniai, ta prasme, nėra apie tai, apie ką tėvai susirūpinę kalba ir bet čia yra nukreipiamas dėmesys per tai, kad kūdikių ir iki mokyklinio amžiaus vaikų. Na taip, tai niekas apie tai ir nekalba. Kalbam apie 5-7 klasių mokinius ir visą kitą. Na ir negaišinant jūsų, turiu paminėti antraštę Ingrida Šimonytė. Gyvenimo įgūdžių programą bandoma kompromituoti, išnaudoti rinkimams. Nekalbama apie esmę, bandoma nuvesti į kažkokius tai šalutinius dalykus ir čia 15 minučių portale buvo išpublikuota. Na, taip pat Viktorija Čmilytė Nilsen nemato prasmės atidėlioti gyvenimo įgūdžių programą. Toliau Čmilytė Nilsen apie gyvenimo įgūdžių programą. Svarbu nepasiduoti netikroms istorijoms, kūriamoms žmonių, kuriems rūpi ne vaikai, o jų politinė darbotvarkė. Na ir turbūt vyšnė ant torto tai nepralenkiamas. Ir jeigu būtų, sakykime, konkursuojami visi tie pasisakymai, tai vienas iš prizininkų, mano manimu, yra vicepirmininkas Vytautas Mitalas apie gyvenimo įgūdžių programos kritikus, kuris pasakė, kad tai Kremliui naudingas populistinis trafaretas. Nu, kosmosas. Ta prasme, žiūri
galima būtų smagiai nusišypsoti, pasijuokti, bet iš tiesų mes kalbam apie rimtus dalykus ir tada, kada viskas yra, kaip sakant, juodo ant balto parašyta, mes turime vat tokią spaudą. Tai, žinoma, gaila, kad vis tik tais laikas dar mums neduoda tų permainų. Taip pat Lietuvos transliuotojas mūsų visiškai neišreiškė nuomonės dėl konservatorių, dėl vieno iš jų, sakykime, lyderio Lino Slušnio šeimos reikalų, kur turbūt daugelis skaitėte, kaip žmona dalyvavo jo tos programos kūrime, pardavinėja knygas mokyklom, pas Linas Slušnys jas išvežioja ir panašiai. Na tai trumpai tiek, jeigu bus klausimai. Dėkui, Aidui. Iš tikrųjų, kaip matote, iš švietimo mokslo ir sporto ministro reakcijos, iš ministerijos ir valdančiųjų reakcijų, kol kas dialogo ir sprendimų priėmimo tam, kad problemų neliktų, tam noro tiesiog pas juos ir pasiryžimo nėra, dėl to tikrai yra būtina imtis aiškių teisinių veiksmų tiek iš visuomenės pusės, tiek iš mūsų kaip Seimo narių pusės, tai aš galiu pasakyti iš Seimo narių pusės, tai tikrai inicijuosiu kartu su kolegomis kreipimas į vyriausiai administracinį teismą, dėl to, kad tai yra, na, būtinas tiesiog žingsnis ir net vienas Seimo narys turi tam teisę ir artimiausių metų bus parengtas teisinis kreipimasis į vyriausią administracinį teismą ir mes tą tikrai padarysim, bet dabar noriu suteikti žodį Vitalijai Jankauskaitei, tėvų judėjimo Basos mamos lyderiai, kuri pasakys, kaip bendrai jaučiasi tėvai ir kokių realių veiksmų šiai dienai tėvai galėtų imtis tam, kad ministerija vis tik tai išgirstų tėčių, mamų, senelių balsą ir to, ko jie nori savo vaikams. Labą dieną visiems, kurie mus stebite, taip pat ne tik susirinkusiems čia. Ačiū labai parlamentaram, kurie pakvietė ir visuomenininkus į šitą spaudos konferenciją, nes iš ties nerimo tarp tėvelių esama daug. Ir greičiausia tas nerimas kyla labiausiai dėl to, kad mes matome, jog mūsų valstybė, Lietuva, nėra gera mama. Nėra gera mama savo vaikams, nes jeigu būtų gera mama, pirmiausia būtų paklaususi tėvų nuomonės, ar apskritai toks dalykas yra reikalingas ugdymo programoje. Ar tėveliai pritartų, kad tokie dalykai būtų dėstomi ir kad jie būtų privalomi. Nieko panašaus niekada nebuvo, niekas nieko nesiteiravo, galbūt buvo tik tai kažkokie imitaciniai pokalbiai su tam tikromis tėvų organizacijomis, kurios kaip viena tvirtina, kad niekas su jomis iki galo nebuvo suderinta. Tai labai dažnai paminima, kad iniciatyva pradėti šitą programą kilo dar praeitoje vyriausybėje, bet praeitoje vyriausybėje, kiek žinau, buvo visiškai kitoks, tos programos pati esmė buvo visai kita. O dabar jinai kardinaliai pasikeitė, tai jeigu kažkas buvo derinta prieš keletą metų, dabar visiškai neteko jokios prasmės. Nerimo yra labai daug ir dėl to, kad valstybė bando perimti pačių tėvų vaidmenį. Valstybė nori auklėti mūsų vaikus. Nejaugi mumis, kaip tėvais, yra taip nepasitikima, manoma, kad mes negalim išauklėti savo vaikų, kad mes jiem negalim įskiepyti vertybių. Kad mes jiems negalim pasakyti, kas yra gerai ir kas yra blogai. Ir kad valstybė tai galės padaryti geriau, kažin kodėl tai. Jei valstybė norėtų būti ta, kuri iš tikrųjų siekia vaikų gerovės, tai galėtų atkreipti dėmesį į daug paprastesnius ir svarbesnius dalykus, kaip pavyzdžiui, vaikų sveikatingumą, bet ta plačiaja prasme, ne tik teorinėme lygmenyje, ir pasimti iš tų pačių šiaurės valstybių pavyzdį, ką jie mėgsta sakyti, kad mes lygiuojamės į šiaurės valstybės, tai jeigu taip, tai pasižiūrėkime Suomiją, kuri prieš kelis dešimtmečius sugebėjo užtikrinti sveiką maitinimą visiems vaikams visose ugdymo įstaigose, įskaitant netgi universitetus, studentam, tas maitinimas yra nemokamas
ir iš vietos ūkių. Tai tokią iniciatyvą visi tėvai tikriausiai suprastų, palaimintų ir paplotų, sakydami, kad valio mūsų valstybė iš tikrųjų rūpinasi mūsų vaikais. Šiuo atveju mes džiaugtis negalim ir nerimas prasidėjo dar pavasarį, kai prasidėjo pirmosios iniciatyvos Lietuvoje su tokia organizacija Įvairovės ir edukacijos namai. Šita organizacija kai kuriuose vietovėse Lietuvoje surengė pamokas ir tada jas irgi jau pavadino kaip ir lytinio švietimo ar tai dar kitais pavadinimais. Tos pamokos buvo nemokamos ir ten, jau ten buvo žaidžiami įvairūs žaidimai, kur vaikai mokomi artėti vienas prie kito, įvardinti, ką jie jaučia. Ir panašiai, ir tėvai su nerime kreipiasi į visuomeninės organizacijas, išreikšdami nerimą, kas vyksta. Kodėl kažkokios tai organizacijos finansuojamos iš kažkokių fondų ar iš kažkur gali atrengti tokias pamokas. Vėliau tos pačios organizacijos vasarą buvo linksniuojamos kaip rengėjai stovyklų. Stovyklos buvo nemokamos ir vėlgi buvo viliojami vaikai, paaugliai dalyvauti tose stovyklose, kur vėl toliau buvo skleidžiamos idėjos apie galimybę keisti ar pasirinkti lytį ir taip toliau ir panašiai. Tai buvo ženklas, kad kažkas jau darosi nebegerai šitoje valstybėje ir kai buvo paminėta, kad būtent šita ir kitos panašios organizacijos prisidėjo ir prie programos rengimo ir matyt prisidės dabar prie mokytojų rengimo ir ruošimo, kad jie galėtų tą programą dėstyti, tai įnešė dar didesnį tėvų nepasitenkinimą. Ir tai yra normali reakcija, todėl kad pati ta organizacija Įvairovės ir edukacijos namai dar yra pagarsėję tokiais skandalingais projektais kaip vulvų ir penių piešinių konkursai ir parodos ir panašiais. Lietuva yra krikščioniška valstybė, nepamirškime šito ir mums išties yra neramu, kai kažkokios idėjos, kurios prieštarauja mūsų vertybiniam pamatui, mūsų supratimui, kas yra šeima, kas yra vyro ir moters santykis ir kaip turėtų augti vaikai, tai iš tikrųjų kelia nerimą, pasipiktinimą ir labiausiai gal dėl to, kad netgi per tas viešas konsultacijas, kur ir jūs čia girdėjote ištrauką ir mes visi tėvai daugelis klausėm ir buvom įsijungę ir aš tame tarpe perklausiau viską, yra pasakoma, kad šitai programai iš esmės net nėra pasiruošta. Nėra mokytojų, nėra vadovėlių, ne va tai mokytojas galės pats nuspręsti, ką jis ten norės dėstyti. Taip yra metodinė medžiaga. Toje metodinėje medžiagoje minimi, vat, čia garsiai pagarsėja visokie oralinio sekso apsisaugojimo barjeriniai kažkokie priemonės kažkokios ir taip toliau, visokie tokie dalykai. Ir tikriausia tai yra minima toje metodinėje medžiagoje ne tam, kad mokytojai patys pasitobulintų, bet ko gero tikimasi, kad tie mokytojai tai pasakos vaikam. Ar čia mokytojams skirta ta medžiaga, ar vis dėlto tam, kad jie kažką dėstytų? Tai mums kyla klausimų nemažai. Kai yra užduodami klausimai mokyklose, o kas tą dalyką dėstys, tai mokyklų vadovai pasako, kad na, mokytojas, kuris šiuo metu norėjo, pasisiūlė, tai dažnai būna kūno kultūros mokytojas, gali būti ir matematikas, girdėjau atvejį vokiečių kalbos mokytoją dėstys šitą dalyką. Tai nejaugi šitie visi pedagogai gali taip išdėstyti geriau, negu patys tėvai išaiškinti savo vaikam. Ir grįžtant prie tos minties, kad vis dėlto tai galėtų galbūt būti pasirenkamas dalykas, jeigu kažkokiem tėveliam, jeigu jie jaučiasi, kad negali patys vaikam paaiškinti, kad nenori to daryti, tai galbūt galėtų būti tokia opcija, kad tai yra pasirenkamas neformalaus švietimo dalykas, kurį kas nori, gali pasirinkti. Bet jeigu mes paklaustume visų daugelio tėvų, tai tikriausia dauguma to dalyko apskritai nesirinktų, nes vaikų programa ir taip yra labai įtempta ir jie ten turi ką mokytis. Ir be šito dalyko. Jeigu kitas dalykas, jeigu mums leidžiama pasirinkti, ar vaikas lankys tikybos pamokas ar etikos, tai kodėl mums dabar neleidžiama pasirinkti ir visi kažkodėl vaikai turi dalyvauti vat, būtent šitokioje ugdymo programoje.
O gal mes norime kitokios programos, gal mes norime, kad vaikam būtų pasakojama apie pagarbą šeimoje, apie šeimos kūrimo principus, vyro ir moters santykį. Norim apie rengimo šeimai klausimus galbūt, kad būtų kalbama. O jeigu jau kalbama apie gyvenimo įgūdžius, tai kodėl vaikų nemoko apie tai, kaip vyksta rinkimai, kaip sudaromas savivaldybių biudžetas, iš kur jis atsiranda, iš kur atsiranda nacionalinis biudžetas, kaip jis suplanuojamas. Kad užauktų tikras Lietuvos pilietis, kuris suprastų, kaip funkcionuoja valstybė ir kaip jis savo, kokius jis mokesčius moka į biudžetą, kaip jis paskui paskirstomas, kaip jis gali dalyvauti valstybės gyvenime. Tokių dalykų irgi niekas niekur nemoko ir šitoje programoje apie tai taip pat neužsimenama. Dar sukėlė nerimą tėveliam, kiek man teko bendrauti ypatingai mažųjų pradinukų tėveliam, tai, kad ten šitas dalykas yra integruotas į visus kitus dalykus. Žodžiu, nėra tokios gyvenimo įgūdžių pamokėlės, bet jos medžiaga yra integruota į visas kitas pamokas. Ir bet kurioje pamokoje mokytojas staiga gali pradėti pasakoti ir tai, ką jis manosi, esą reikalinga papasakoti pagal šią programą, nes vadovėlių nėra, nieko nėra, viskas integruota. Matematikos pamokoje galbūt staiga irgi bus papasakota apie kažkokias, nežinau, apsisaugojimo priemonės ar kitus dalykus. Tai va tai iš tikrųjų neramina ir kelia nepasitikėjimą ugdymo įstaigomis ir nepasitikėjimą šitą valstybę ir švietimo ministeriją, kad jie tokius dalykus primeta, nepasitarę, nesusiderinę. Tai grįžtant prie to, ką pasakė pačioje pradžioje mūsų teisininkas Alvis Mozeris. Taip, mes turime turėti galimybę pasirinkti, ar norim, kad mūsų vaikai tokio dalyko mokytųsi ar ne. Ir todėl teisininko yra parengtas raštas, kreipimasis, kur mes visi, tėveliai, nepritarintis šitam dalykui, galėsime pasirašyti ir realiai tikėtis pokyčio. Šitas raštas yra adresuotas Lietuvos Respublikos švietimo mokslo ir sporto ministerijai, pridedama kopija ir prezidentui Gitanui Nausėdai, ir Seimo pirmininkiai Viktorijai Čmilytei Nilsen, ir ministrei pirmininkiai Ingridai Šimonytei. Tai yra reikalavimas, seka gan ilgas teisinis išaiškinimas šito reikalavimo ir paskaitysiu tik tai pabaigą, po kurią ir kviesime visus tėvelius pasirašyti. Tai mes čia visi, ne, žemiau pasirašę, teigiame, kad Lietuvos Respublikos švietimo mokslo ir sporto ministro 2022 metų rugpjūčio 24 dienos įsakymas tokiu ir tokiu numeriu dėl priešmokyklinio, pradinio, pagrindinio ir vidurinio ugdymo bendrųjų programų patvirtinimo, patvirtinta gyvenimo įgūdžių bendroji programa ir nepagristai ir neteisėtai yra patvirtinta kaip formaliojo švietimo programa. Paprastai tariant, kad jinai nėra formalus švietimas, ar ne, mes teigiame. Ir reikalaujame, kad Lietuvos Respublikos švietimo mokslo ir sporto ministras nedelsant pakeistų šitą įsakymą anksčiau minėtą ir pašalintų gyvenimo įgūdžių bendrąją programą iš bendrųjų programų sąrašo. Mes šito reikalaujame. Tai parašai, kiek žinau, bus renkami tiek galimybę pasirašyti popierinėme formate, tiek elektroninė forma ir šitas dokumentas yra realus įrankis pasiekti, kad šita programa būtų išbraukta iš ugdymo programos pačios bendrosios. Tai va tiek tikriausiai šiandien kalbėti būtų galima daug, emocijų yra daugybė, tėvelių nuomonių, pasisakymų, išraiškų, pačių vaikų pagaliau jau pasisakymų teko girdėti labai daug. Tai ačiū ir dėkoju Vitalijai ir iš tiesų, kaip matom ekrane, parašai bus renkami elektroniniam formate 77LT platformoje, jos adresą galite rasti čia arba užėję į portalą, tikrai irgi labai matoma ir pastebimoje vietoje, pamatysite pasirašymui reikalingą nuorodą elektroniniu būdu, taip pat žmonės aktyvus, kuriems tie dalykai rūpio, tokių tikrai yra daug visoje Lietuvoje, tai mes kviečiame jungtis, koordinuoti regionuose dėl parašų rinkimo gyvai ir rašyti elektroniniu pašto adresu stop.lytiniam.švietimui@inbox.lt. Tenai galite taipogi siūsti ir kreipimusis raštu su savo patvirtintomis situacijomis ir problemomis iškilusiomis vaikams dėl gyvenimo įgūdžių pamokų ir per jas. Ir iš tiesų aš manau, kad bendromis jėgomis ėmusis šių teisinių
tolesnių veiksmų, tikrai turėsime realų rezultatą, nes akivaizdu, kad jeigu tokie dalykai kaip tikyba ir etika gali tėvai rinktis, kokį dalyką vaikas turi mokytis, tai akivaizdu, kad ir su gyvenimo įgūdžių programa ir jau jos pamokomis, na, tikrai prasilenkia su visa teisinė logika, kad jos yra paverstos formalaus ugdymo dalimi, kaip kad būtų kokia fizika ar matematika. Na, sekantis pagal mūsų spaudos konferencijos planą turėjo pasisakyti Mantas Zemeckas, Petys už laisvę asociacijos vadovas ir Gustuko pizzerijos savininkas. Jis tikrai buvo labai aktyvus visuomenės veikėjas pastaraisiais metais. Deja, Mantas apsirgo ir paprašė jo tekstą, ar tekstą bent jau dalį, pagarsinti 5 vaikų mamą Loretą Fokienę. Prašom, Loretą. Sveiki visi. Čia ne klaida, man tas tikrai nepavirto į moterį ir lyties nepakeitė. O prieš pradėdama garsinti jo šį laišką mums visiems, noriu tiesiog paraginti visus visuomenės atstovus, visus tėvus, tame tarpe ir tuos, kurių ši programa tariamai šiuo metu neliečia. Mano pačios vaikai jaunesnėje 8-10 klasės moksleiviai, jiems šios programos nėra. Tačiau tai nereiškia, kad aš ir kiti, kurių vaikai šio dalyko nesimoko, turėtų likti nuo šaly. Tai, kas vyksta, liečia mus visus. Ir jau dabar nebegalim likti abejingi ir rūpintis tik tai savim. Tai yra mūsų visų bendras reikalas, tai yra mūsų visų vaikai, kuriais turim pasirūpinti. O dabar paskaitysiu dalį Manto laiško mums, taupydama visų laiką. Jis pasisako kaip penktokės tėtis ir savo rašte rašo, savo laiške mums rašo, kad nepaisant visų prieš tai minėtų dalykų, vaikų auklėjimas, mano gilių įsitikinimų, turi būti paliktas išimtinai tėvų kompetencijai, juo labiau, kad tėvai turi ne bet kokią, o konstitucinę teisę vaikų dorovinių auklėjimų užsimti nevaržomai. Taigi tėvai, mano nuomonė, turėtų rasti mokymo įstaigoje galimybę leisti savo vaikus į tokio pobūdžio pamokas, kaip gyvenimo įgūdžių pamoka, tačiau pasikartosiu, kadangi ši pamoka, atsižvelgiant į programos turinį ir mano vertinimu bei supratimu, didžiąją jos dalimi yra priskirtina vaiko auklėjimui, vaiko vertybinių nuostatų suformavimui, toks dalykas mokyklose turėtų būti neprivalomas, o laisvai pasirenkamas. Toliau Mantas rašo apie sutartį, kurią sudaro vaikų tėvai su mokykla ir pats kaip tėtis, rimtai svarsto galimybę kreiptis į mokyklą, pareikšdamas jai pretenziją dėl mokymo sutartimi prisimtų įsipareigojimo netinkamo vykdymo, tai yra dėl mokyklos negalėjimo, jos nepasirengimo užtikrinti kokybišką gyvenimo įgūdžių programos įgyvendinimą, dėl nurodytos priežasties kartu prašydamas mokyklos sustabdyti gyvenimo įgūdžių programos dėstymą. Jo vaikų, jo dukrai penktokį. Ir toliau jisai rašo taip. Tikrai suprantu, kad mokykla šiuo atveju yra tik centrinės valdžios institucijų priimtų sprendimų įkaitė, kuri nėra abejonės, taip pat susiduria su menku iššūkiu. Kita vertus, tikiuosi, kad ir mokykla supras, jog mano dukra, kurios įstatyminių atstovų esu aš, sutartinius švietimo santykius turi su mokykla, todėl vienas iš teisinių būdų, kaip sustabdyti šios programos vykdymą ir tokiu būdu, gal net galima sakyti, padėti pačiai mokyklai, yra teisinis ginčas dėl mokymo sutarties sąlygų vykdymo. Jokių būdų neteigiu, kad būtent tokį savo ir savo vaikų teisėtų interesų gynimo būdą turėtų rinktis visi tėveliai. Kita vertus, naudodamės sprogą pagarsnų, kad asociacija Petys už laisvę pasirūpins tuo, jog visi norintys pasinaudoti tokios pretenzijos tekstu, galėtų tai lengvai ir suprantamai padaryti. Mantas Zemeckas savo sprendimą ir galimybę tėvams gauti asociacijos Petys už laisvę informaciją ir pagalbą taip pat pagarsins Facebook savo paskyrose Gustuko pizzerija bei Petys už laisvę. Dėkuoju uždėmesi.
Tai dėkoju Loretai, kad pagarsino Manto tekstą, kuriam linkim kuo greičiau pasveikti. Ir iš tikrųjų mes matom, kad Lietuva nėra vienintelė valstybė, kuri susiduria su šitomis problemomis. Ir bendrai mes matom Belgijos situaciją, kur buvo žiniasklaidoje nesiniai paskelbta, kaip tėvai pasipiktinę dėl vaikų lytinio švietimo netinkamos programos ir kad su jų nuomonė nėra skaitomas, padegė net 4 mokyklas. Tai aš tikrai tikiu, kad na, Lietuvoje neturėtume prieiti kito ir reikėtų išgirsti tėvų balsą tam pradinėme etape, kol situacija nepasidarė tokia kaip kai kuriuose kitose šalyse. Dabar norėčiau paprašyti pasisakyti mano kolegės Beatos Petkevič, kad jinai papasakotų, kaip stengiasi Lenkijos parlamentarai apsaugoti vaikus nuo netinkamos informacijos ir seksualizacijos. Taigi, laba diena visiems, labai ačiū už galimybę pasisakyti. Neabejoju, kad gyvenimo įgūdžių programa turi tikrai vertingo turinio, bet kas tuomet kelia tokį pasipriešinimą visuomenėje. Tai visų pirma, ta pasipriešinimą man, kaip mamai, kelia įkeltos kelių visuomeninių organizacijų rekomendacijos, ta metodinė medžiaga. Ir būtent tos rekomendacijos nori atimti teisę iš manęs, kaip mamos spręsti, kaip ugdyti savo vaikus šioje labai jautrioje srityje ir kokias moralinės normas jiems perteikti. Deja, šios būtent rekomendacijos jos skatina pažinti seksualumą be gilesnių emocinių, moralinių ir dvasinių aspektų. Jeigu kalbėsim apie Lenkiją, tai tas tam tikrų ideologijų arba naujosios tos gender ideologijos stumimas rodo, kad šeimos atrodo bejėgės prieš šitą ideologijos stumimą. Tačiau, kaip jau čia buvo minėta, švietimas ir auklėjimas, tai yra moralinių nuostatų formavimas, tai mūsų sistemoje teisinėje yra laikomas tėvų kompetencija, o mokyklos vaidmuo šioje srityje yra tik pagalbinis. Ir būtent konstitucija garantuoja tėvams teisę auklėti savo vaikus pagal savo įsitikinimus. Ir būtent šeimos auklėjamasis vaidmuo turi būti svarbiausias. Ta suprato ir Lenkijos piliečiai, ir verta čia prisiminti, kad 2019 metais pasirodė Varšuvos mieste, tokia Varšuvos LGBT deklaracija, prieš kurią tikrai daug piliečių pasisakė prieš. Ir būtent taip buvo ta priežastis, kad ir ministras Černekas, ir piliečiai sugalvojo teikti tokį įstatymą, kuris apsaugotų mokyklas nuo turinio, nuo nepageidaujamų organizacijų įėjimo į mokyklą, nuo kurios būtent galėtų ar norėtų perteikti nepageidaujamas žinias. Taigi, būtent jeigu liečia apie šitą įstatymą, tai yra pastangos suteikti mokyklų tėvų taryboms teisę žinoti ir tvirtinti, su kokiomis programomis ir su kokiu turiniu ir kokios organizacijos eina į mokyklas. Ir Seimas pritarė šiam įstatymui. Ir tikrai čia yra geras sprendimas, bet dar šį įstatymą turėtų patvirtinti senatas ir prezidentas. Labai tikiuosi, kad tai bus ir kad bus atsižvelgta į tėvų teisę auklėti savo vaikus taip, kaip nori jie. Ir labai tikiuosi, kad ir mūsų, ir ministerija, ir mūsų valdžia irgi atsižvelgs į tėvų pageidavimą ir į tėvų teisės. Tikrai labai to mums linkiu. Ačiū. Tai dėkui Betai ir iš tikrųjų prieš pereinant prie klausimų, kuriems liko ganėtinai mažai laiko, nes techniniai trikdžiai suvalgė dalį mūsų spaudos konferencijos laiko, kai dėl ko tenka apgailestauti, tai iš tikrųjų noriu tik tai pasikartoti, kad teisiniai realūs veiksmai ir žingsniai yra, kreipkitės visiems, kurie besikreips, padėsime. Kviečiame visus aktyviai pasirašyti tiek elektroniniam formate 77
Gimtinė LT portale, tiek ir gyvai regionuose visose bus galimybė pasirašyti mūsų kreipimąsi teisinį visuomenininkų inicijuotą. Taip ir taip pat patvirtinu pakartotinai, kad taip pat iš mūsų kaip Seimo narių bus kreipimasis į vyriausiąjį administracinį teismą. Na, o dabar gal turim klausimų. Tai prašau. Taip, laba diena, Petras Gražulis. Mes Tautos ir Teisingumo sąjunga savo suvažiavime taip pat išreiškėm susirūpinimą dėl visuomenės ugdymo programos ir taip pat priėmėm tokį nuostatą, kad reikėtų tobulinti nepilnamečių apsaugos įstatymą, kurio būtų draudžiamas lytinis švietimas be tėvų sutikimo. Aš manau, kad yra labai geras sprendimas Mindaugo kreiptis į administracinį teismą, kad įstabdytų šitą programą teismas, nes tai pagal konstituciją yra tėvų priedermė rūpintis vaikų doroviniu, moraliniu ugdymu. O į vyriausybę, bet patys mes šiandien buvom, bet mūsų frakcijos nariai ir gerbiamas Mindaugas ir Beata ir Aidas pasikvietė į frakciją švietimo ministrą, matom kokią ministro reakciją, matom kokią Čmilytės reakciją, matom Seimo pirmininkės, matom kokią premjerės reakciją, matom galų gale, kad jie nieko nežada keisti, nežada stabdyti. Be abejonės visuomenės spaudimas yra būdas priversti juos pradėti mąstyti, bet man atrodo, reikia ieškoti teisinių kelių. Ir aš, vat ir čia ir advokatas Mozeris klauso mūsų pokalbį, manyčiau, kad reikėtų mums teikti ir įstatymo pataisą nepilnamečiam apsaugos nuo neigiamos informacijos. Ir žinoma, irgi tai būtų labai sunku priimti šitoj valdančioj daugumoj. Bet irgi manau, kad būtų vienas iš tokių kelių, kaip jūs apie tai mąstytumėt. Šitą iniciatyvą mes, kaip sąjunga tauta teisingumą sveikinam ir tikrai visom išgalėm prisidėsim prie jūsų iniciatyvos, prie parašų rinkimo ir žadinsim, kaip ir jūs darote visuomenę. Tai dėkui, tai mes irgi tikimės, kad nepriklausomai nuo politinės priklausomybės visos politinės jėgos, kurioms svarbu tradicinės vertybės, kad taip pat apsijungs ir padės surinkti kuo daugiau parašų, nes tai svarbu būtent dėl mūsų vaikų, o ne kaip kalba Šimonytė dėl politikavimo. Ir iš tiesų, kaip matom, ketinama dargi bloginti situaciją, nes ministrė Dobrovolska priešingai ketina šios sesijos Seime ateiti į posėdžių salę su siekiu naikinti nepilnamečio apsaugos nuo žalingos informacijos įstatymo nuostatas, kurios ir dabar jau yra pakankamai tokios liberalios. Tai iš tikrųjų, kadangi turime jau baigti konferenciją, tai iš tikrųjų noriu visiems padėkoti už tai, kad buvote kartu su mumis ir kviečiu dalyvauti visose šiuose iniciatyvose. Ačiū Jums ir ačiū visiems dalyvavusiems.